Šiandieną žaidimų naujienose. Informacija futbolo mėgėjams. Šį rudenį sulauksime XCOM Enemy Unknown žaidimo papildymo. Naujienas iš Diablo 3 pasaulio. Kompiuterinių žaidimų veikėjo pavidalę sugrįž Terminatorius. Kuriamas naujasis CryEngine grafikos varikliukas. Šviežus žaidimo vaizdai iš DayZ Standalone. Infinite War šiek tiek detalizavo Call of Duty Ghost daugelio žaidėjų režimą. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Taigi, pradedam! Assassin's Creed serija jau ilgą laiką džiugina savo žaidėjus naujovėmis. Pavyzdžiui, rugpjūčio 20 dieną išleistas dar vienas Black Flag pristatomasis filmukas, vaizduojantis niūrų piratų pakvaišėlių pasaulį. Grubus kariniai veiksmai, tokie kaip laivų abortažas, iš patrankų skriejantis skeveldrų debesis. Turbūt šiuo filmuku žaidimo kūrėjai žaidėjams norėjo pademonstruoti judrę bei pilną pavojų Assassin's Creed Black Flag aplinką. Žiauraus piratiško gyvenimo pradžia mūsų lauks šių metų lapkričio 1 dieną. Konami paskelbė tikslią Castlevania Lords of Shadow 2 žaidimo išleidimo datą. Istorijos apie kruvinąją vampyrų veiklą PlayStation 3, Xbox 360 ir asmeninių kompiuterių žaidėjus pasieks 2014 m. vasario 28 dieną. Reikėtų paminėti, kad ši Castlevania dalis yra paskutinioji ir galutinai užbaigs šią istoriją apie negailestinguosius kraugerius. Konami taip pat nusprendė pasidalinti žiniomis apie futbolo simuliatorių PES 2014. Iš anksto užsisakę žaidimo pakuotę dėžutėje dovanų gausite klasikinius Pietų Amerikos ir Europos komandų aprangų rinkinius. O jeigu pasirinksite skaitmeninę žaidimo versiją, būsite apdovanoti panašiomis gerybėmis, tačiau kiek kitokiais aprangų rinkiniais. Ar verta įsigyti šį futbolo simuliatorių spręsti jums? Žaidimas PC, PS3 ir Xbox 360 platformoms pasirodys rugsėjo 20 dieną. Žaidimų kūrėjų studija Firaxis Games džiaugsmingai pranešė apie beveik paruoštą XCOM serijos papildymą XCOM Enemy Within. Šį taktinį žaidimą papildys šviežios daugelio žaidėjų režimo detalės, tokios kaip 40 naujų žaidybinių žemėlapių bei atnaujinta žaidimo mechanika. Šie atnaujinimai kovo su ateiviais padarys dar įdomesnė. Papildymo sulauksime šių metų lapkričio 12 dieną. Blizzard kompanija savosius Diablo 3 serverių žaidėjus džiugina žiniomis apie artėjantį papildymą Diablo 3 Reaper of Souls. Žadama, kad Diablo papildys dar vieną veikėjų klasę, Crusader. Be to, žaidėjo lygis kils iki 70 ir galės pasipildyti ypatingais magijos kerais, veiksmingais ginklais bei tvirtais šarvais. Jų prireiks kovai prieš piktąjį išminties arkangelą. Šiame papildyme taip pat prisidės du nauji žaidimo režimai. Pagerės žaidimo eigos elementai. Galbūt šis atnaujinimas ir vėl sugrąžins dalį žaidėjų į Diablo 3 pasaulį. Didžiosios Britanijos žaidimų studija Reef Entertainment gerokai nustebino sensacinga žinia apie Terminators The Video Game kūrimą. Priminame, kad Rambo The Video Game taip pat yra jų darbas, tad artėja senų gerų prisiminimų laikas, kurių metu atgis legendiniai kovinių filmų veikėjai. Žaidimo išleidimo data dar nėra žinoma. ZeniMax Online ir Bethesda kompanijos nuliūdino žinia, kad naujasis The Elder Scrolls Online projekto abonementas mėnesį kainuos apie 40 litų, kurie įteigė, kad šis kūrinys bus to vertas. Juk vien uždarame beta testavime žaidžia net 3 milijonai žaidėjų. Norinčius žaisti The Elder Scrolls Online ko gero traukia įvairių galimybių pasaulis, kuriame žaidėjai galės pasirinkti savo norimą veiklą ir džiaugtis nuostabia žaidimo atmosfera. The Elder Scrolls Online pasirodys naujos kartos konsolėms bei Mac ir PC platformoms 2014 metais. Ready at Dawn studijos generalinis direktorius prasitarė, kad jų pristatoma šaudyklė VOD 1886 turėtų tapti naujos veiksmo žaidimų serijos pirmtakė. Šios dalies VOD veiksmas vyks Londono mieste po praūžusios industrializacijos. Miestas tapo tamsia ir pavojinga skylė, o jos skersgatviuose klaidžioja siaubingos aukštaūgės pabaisos. VOD 1886 pasitiks dinamišku siužetu ir nenutrūkstamu veiksmu. Žaidimas bus išleistas išskirtinai PlayStation 4 konsolei kitais metais. Kompanijos Crytek verslo vadybos direktorius Karlas Jonesas pasidžiaugė senoju CryEngine 3, bei pasidžiaugė pradėtų kurti visiškai naujų ateities CryEngine grafikos varikliukų, skirtų naujų kartų kompiuteriams, kurio ypatybės ir unikalias savybės demonstravo trumpame filmuke. Siūlome ir jums pasižiūrėti šį pristatomąjį filmuką, kurio nuorodą rasite mūsų YouTube kanale video aprašyme. World of Tanks kūrėjai WoGaming paskelbė, kad jiems jau prireikė beta testuotojų pagalbos. Šiuo metu oficialiame jų tinklapyje pasirodė speciali forma, kurią užpildę galite tapti pirmieji, kurie išbandys šį tankų žaidimą skirtą Xbox 360 konsolei. Priminame, kad jau prieš keletą mėnesių korporacija Microsoft pranešė, kad dabartinė Xbox 360 konsolė dar nesiruošė išeiti į pensiją ir sulauks dar ne vieno projekto. O vienas iš jų ir yra World of Tanks. Zombių žudimo simuliatoriaus DayZ fanai gaudo kiekvieną žinią apie kuriamą standalone žaidimo versiją. Šiandieną galime juos nudžiuginti ir parodyti naujausius žaidimo eigos vaizdus, kuriais kūrėjai pasidalino Gamescom parodos metu. Priminame, kad kol kas dar nėra nustatyta tiksli išleidimo data, bet projektas kasdien vis labiau tobulėja. Programuotojai bei kiti komandos nariai laiko veltui tikrai neleidžia.
Kompanijos Crytek nemokama internetinė šaudyklė Warface taip pat nepraleido progos pasipuikuoti Gamescom scenoje. Buvo parodytas trumpas filmukas, kuriame kūrėjai pristatė naujas žaidimo galimybes. Svarbiausia, kad visas projektas į priekį juda itin sparčiai ir vis pasipildo naujomis savybėmis. Priminame, kad Warface vis dar yra uždaros beta versijos stadijoje. Visi norintys išbandyti šią šaudyklę gali užpildyti anketą oficialioje svetainėje. Žaidimų rinkoje pardavimų srityje karaliaujantis Call of Duty projektas greitai sulauks dar vieno serijos atstovo Ghost. Žaidimo kūrėjų komanda Infinite War šiek tiek detalizavo daugelio žaidėjų režimą. Žaidėjai savo kario išvaizdą galės susikurti panaudojant daugiau nei 20 tūkstančių galimų kombinacijų. Rinksitės net iš 11 specialių savybių, tokių kaip greitis, slaptumas, atsparumas ar elite. Kai kurie kario privalumai bus jau matyti, bet sutiksite ir keletą naujų. Strike pakuotės bus skirstomos į 3 pogrupius – Assault, Support ir Specialist. Kaip ir seniau galėsite deaktyvuoti priešininkų palydovus ar iš oro atakuoti jums nepatikusius žaidėjus. Taip pat rasite ir naujų galimybių, pavyzdžiui, nudėti priešą pasinaudojant šuns pagalbą. Ghost dalyje naudosite daugiau nei 30 skirtingų ginklų, kurie kaip visada skirstomi į pagrindinės grupės, tokias kaip mini automatai ar šturmo šautuvai. Panašu, kad naujasis Call of Duty serijos atstovas nebandys nuo nulio perrašyti daugelio žaidėjų režimo, o naudos jau pasitvirtinusią sėkmės formulę, tik pridės keletą blizgučių. Priminame, kad šio projekto sulauksime lapkričio 5 dieną. Vienas iš labiausiai erzinusių Battlefield 3 konsolių versijos minusų buvo mažas kadrų per sekundę skaičius. Visi pavydėjo asmeninių kompiuterių savininkams. Bet naujos kartos žaidimų kompiuteriai šias pavydo bangas nutrauks. Ketvirtoji Battlefield dalis PlayStation 4 ir Xbox One sistemoms veiks pastovių 60 kadrų per sekundę dažniu. O tai yra dvigubai daugiau nei buvo prieš tai. Kūrėjai patvirtino, kad nors ekrane matysime įspūdingo dydžio žemėlapius ar realistiškos fizikos veikiamus sprogimus, nepajusime jokio vaizdo stabdymo. Viskas veiks stabiliai. DICE taip pat parodė trumpą filmuką, kuriame pristatė visą žaidimo eigą keičiančią Levolution sistemą. Tenka pridurti, kad Battlefield 4 iš tiesų bus naujos kartos projektas. Avalanche Studios vyresnysis lygių dizaineris prasitarė, kad naujajame Mad Max žaidime galėsime susikurti savo svajonių ratuotą monstrą. Pasak jo, projektas suteiks daugiau nei 1 milijoną galimų automobilio pakeitimo kombinacijų, o to dar neteko matyti nei viename žaidime. Tad ir toliau lieka smalsu, kągi išvysime pašėlusio Maxo sugrįžime, kuris turėtų įvykti kitais metais. Žaidimų pramonėje vyruoja tokia tendencija, kad kuo arčiau ruduo, tuo daugiau naujų kompiuterinių pramogų pasirodo parduotuvių lentynose. Ir žinoma, šią savaitę, kaip ir visada, karščiausia diena yra antradienis. Šią dieną pasirodo net 5 didesnio kalibro projektai. Lost Planet 3 tikrą šalčio ir baimės jausmą padės pajusti Xbox 360, PC ir PlayStation 3 platformos savininkams. Nuotykių mitologijos bei mistikos mėgėjams pasiūlysime išbandyti Guardians of Middle-Earth bei Castlevania Lords of Shadow Ultimate Edition projektus. Abu šie žaidimai bus skirti tik asmeniniams kompiuteriams. Jeigu pirmenybę teikite sporto žaidimams, tai galėsite išbandyti amerikietiško futbolo perliuką Madden NFL 25, kuris pradės naują sporto projektų sezoną. Pasimėtyti kamuoliu ir palakstyti su juo per priešininkų užtvaras galės tik Sony ir Microsoft konsolių savininkai. Šie žaidimų kompiuteriai galės pasigirti ir dar vienu projektu – tai Killer is Dead. Jis taip pat pasirodys antradienį. Paskutinysis 27-osios dienos projektas bus Final Fantasy 14 Online – A Realm Reborn. Jis bus išleistas PC ir PS3 platformoms. Trečiadienį galėsite sugrįžti į vaikystę ir prisiminti vežliukų ninjų nuotykius Teenage Mutant Ninja Turtles Out of the Shadows žaidime. Jis pasirodys tik Xbox 360 konsoliai. Tai tokius žaidimus siūlome išbandyti ateinančią savaitę. O jeigu žaidžiant kompiuterinius žaidimus kambariokai skundžiasi, kad keliate per daug triukšmo, tuomet užsukite į oficialių Sennheiser atstovų internetinę parduotuvę prasom.lt ir pasinaudokite akciją, kurios metu galite įsigyti kokybišką Sennheiser ausines pigiau. Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susitiko Xbox Kinect ir PlayStation Move. Šioje kovoje be didesnio vargo nugalėjo Xbox Kinect. Šiandieną, kaip visada pirmadieniais, prasidės nauja kova. Užsukite pas mus į svečius Facebook'e ir sudalyvaukite. Žaidimų balso projektas nori savo žiūrovus dar dažniau lepinti įvairiais video siužetais iš žaidimų pasaulio ir ieško tekstų rašytojų bei įgarsintojų. Jeigu susidomėjote, ieškokite smulkesnės informacijos šio video aprašyme ir galbūt papildysite mūsų gretas. Šiandieną tai visos naujienos, kurias jums paruošėme. Geros jums savaitės ir iki pasimatymo penktadienį. Iki!